Do you speak Ibsit? Taigi, kaip matėte, pačiai nuobodžiausia pasaulyje dalis. Tiesiog rinkom resursus, bet aš turiu sidabrinius batus. Hateriai, atsiminkit, jeigu jūs paspausit dislike, we slip and slime, motherfuckers. Šitą angliškai, jeigu kas supranta, tas gerai. Nu gerai, tęsk tos. Susirinkom daiktus, va, grybukų biškį pasirinkom, daugelį žiais įsirankiam, va, iš to tunelio, kurio čia nesimato. Aš turiu ir aš baigiu nudėst, nes aš esu alkanas kaip žaltys. Nors žalčiai nebūna alkani, bet aš vis tiek alkanas. Aš turiu skill. Aš padarysiu... tipo lėkštės, pasiimsiu... Šiaip reikėtų to pirmą padaryti didelį grybą, gaut daugiau raudonų grybų. Vat aš apie tą patį ką tik ir galvojau. Oi. Ne. Einam padarytų didelių grybų. Reik padaryti kažką gerą. Bet mes dėksim dabar, ką daryti? Aš siūlau šokti į vandenį. Va čia ateik, į tą šokti tiesiog va čia. Ir šokam į vandenį ir plaukiam tiesiog. Jo. Dabar žiūrėk. Dabar paimam dirtą. Padūstam. Ir nebelašim. Yeah, gerą vyrą. Okay, varm. Žiūrėk dabar, palaškiu, žauginsiu dybą. Jis bus šešėlyje ir po to viską rankysim taip. Šiaip. Nu ką čia dabar grybą reikia paimti? Gerai, aš pasiėmiau. Au. Dėk, jį per vidurį. Jėga, dabar gali vyti. Dabar nukertam šitą... Nu, va šitą gaidį. Va. Ne, nu tu ką darai? Man vienas smūgis beliko. Nu gerai, aš tau išdėsiu. Šonus nuvarom, dabar šonus. Per vidurį stovim ir šonus nurenkam tik tais. Man vienas smūgis ir aš dead. Rimtai? Nu. Gali tau suvošti? Ne, prašau, ne. Nemuš. Okei, baigiam. Surimtėjam. Dabar žiūrėjau, aš lipiu į vandenį, tu maininį toliau. Nors ne, va šitos du dirbtus, kur yra. Nu šėtė tu. Kas tau yra? Pats steidė, kai stors kažkoks. Tu mažai gyvėjau, va čia, ai va čia radom tipo tą tunelį įt. Pamiršo paskaip. Man čia rodo, kad skeletonas negyvis kur. Čia ir buvo, nes aš tada kaip prasukam užmušiu ir čia. Va čia jis negyvis, o, anglis. Čia reikia. Awesome. Ai. Awesome, morus, radom. Ai. O, jie to tada sutvarkyti reikia. Yeah! Ką tu čia padarėj? Nu tai tu palauk. Nu. Ai, nu ką čia tada krauklį čia palieka, matau. Viskas, nieko nebereikia. Kur namai mūsų, Aiva? Nu čia žiai yra praėjimas, esu padaręs. Patikėjom. Nu kaip čia praeit? Ai! Gerai, kad spėjau sureaguoti, nors nieks nekirto, bet... Nenukritai, nesąmonė. Dariau. Ai, galvai suplaut! Va, dabar gerai. Man pusė gyvybės
Ir vienas pusė to gaidžio maistelio. Kad čia man vienas smūgis arba net nesmūgis, tiesiog pirstelėjimas ir aš jau negyvas. Ne, šit nemirsi, paliek tau vieną širdutį. Dar jau girdėjau nemėgsti mirtą, ne? Nu nesvaigsi. Aš tais ir nemušiu, kas tu... Ką tu man vožiai? Nevažiau, čia pats. Aš turiu atsidabro batukus. Na, namai. Man maisto žiauriai trūksta, eik tu savo. Taigi, va, dubinėlis. Čia laikinis lietuvis. Kas? Tu! Vai. Storz. Oh, maistas. Oi, atsiraukiu kaip gerai. Dabar žiūrėt dubinėliai, čia grybai. Tu pasiėmi grybus. Duok dubinį. Ai, imk dubinėlius. Ir imk... Kiek trūksta raudonų? Aš turiu 12 raudonų. Man trūksta. Jo, visur. Vien rodžiu, dabar reikia patobulinti mūsų namus biškį. Pradėsime nuo to, kad mums nesveikia reikia medienos. Jo, va dabar tai čia yra nesąmonė. Mm-hmm. Kaip mums jas dabar gauti? Mm-hmm. Aik indus išplaut. Aik indus išplaut. Nu kur jie? Ai. Va, aš išplausiu, va. Va. Aš dar vieną turiu. Plauk, reikia čia atsargiai nuėti. Žiūrėk, tai be būdo negrįžk. Nu. Aš darysiu namus gražius. Jo, tu gali... A, ja, kaip ir sakau video, negirdėjo, ką aš pasakiau. Vien žmogus manė, kad aš nemoku žaisti. Mhm, ja, aš nerimtai žaidžiu čia. Aš žaidžiu kuo rimčiausiai. Jokauju. Čia durnėjams ir jėzau, kad nebūtų įdomu, kaip paprastai mes žaisime. Ja, darė, na, statyk čia, dveda, nu okei. Ką daba, kerta mėdė, nu okei. Jums patiktų taip, hm? Jo. Ei, karai, tu gadinai viską. Aš padariau kambarį savo. Aš žinai, kaip darysiu prie medžių prieigą. Nu? Po žemę. Po žemę. Nu. Ai, nu tu... Liamą giliau reikia. Ką čia... Nu žiaur žudimas. Ja, sulūžo man pikaksas per tave. O, tokiam lygiu, kur yra dirtas. Apšvietimą galime gauti šitaip. Jo, čia tai lievai. Dabar kur mes esam? Mes Lietuvai. Nu. Kur? Mes Lietuvai. Ai. Aš darau savo kartą. Kasėjai, esam tunelių. Manduo čia teka, kuo čia yra sunku, šlapia. Nu kam šlapia, ką aš žinau. Ja. Ką tu padarei savo kelnes į tevo reikalus, kad tu šlapia. Dabar pasakykit, kur mes esam. Ne, kuo čia mes tai pavarėm. Tu pavarėj, ne aš. Gerai, gerai. Mane šlapia. Nemušti. Svajo. Okei, Da, atnešim atsitiko. Nu, palauk, aš tai pats dar neturiu. Va dabar toj prisikasiu prie medienos. Man atsitiko. Jo, toj duos. Duok, man atsitiko. Ah, pagaliau. Man atsitiko. Nu, supratau. Nu, man atsitiko reik. Šiaip, kol tu į pelkės nekrito, aš nesuprantu. Nes... taip reikėjo. Tai dabar mes turėtume palie mano apskaičiuotus duomenis pasikasti po medžiu. Spėjau suklydau, ne? Jop. Tu labai suklydai, išmokau, aš tiesiog paprastai nubėgau. Žinau, geriau neišlysk iš šurvo, jeigu nenori pasigaidinti savęs. Nelysk iš šurvo, bet nebandyk. Ne, noriu išlysk, lyčiau. Užėti vietą. Sveiks, kur tu tiek ilgai buvai? Va čia. Aaaa. Bet žiūrėkit, dabar nugriausim šitą medį.
Oh, yeah. Opa. That's cool, eh? Padarėm tokį stojuką kaip mini. Nu tokį, kažkas panašaus. Arba tiesiog daug grybų žudins. Kai turėsim kaulų miltų. Kaulų miltų. Kai turėsim kaulų miltų. O, keiliai, neveikta. Saulė. Rimtais? Ja. Jėga. Medienos reikalai. Na, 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 na. Medienos reikalai. Na, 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 na. Dariau. Kur tu dariau pradėjai? Aškės nesustabdys. Ir neatsuksi atgal. Šitą. Čia daina apie varškę. Da. Šibo. Tipo perkunuoja. Jo. Ja. Ai, nu, čia kažkas kreipėlis įspaudimu. Ne. Ne, ne. Dariau. Ką? Look at me. Look at me. Nu, no, back to the creeper. Esi, karočiui. Kur veik? Aš žinau, kad tau patinka creeperis. Ole. Ne, tu man įtrenki ir nesuprasi, ar tas creeperis tam dobėjai buvo ar nebuvo. Jis dobėjai. Jis sproksto. Na, tegul sprogsta, aš nuėjus medikui. Turi. Žia, aš dabar padarau taip, pasiemu geležį, pasiemu šituos. Ir pasiemu va šitų jėgą. Va. Ką čia galėsim iš lapų gaminti, bus kaip mūsų statymo ta medžiaga. Lapai. Nu. Tai tiesiog, žinok, tai nesumažinti tokių minčių, kad tu esi narkomanas. Oh my god. Jau tėms, tis bijau. Kas per greičio nurinkituvas? Oh yeah. Jo, čia tai gerai, šitą dar nežinau labai. Kastus. Ką tu darai? Hamaksas šiandien. Ką tu darai? Arba vanterms neusikrau normaliai, arba mūsų nams sudegė. Čia mūsų pizda. Haha, ne, man gerai, servus neškrau. BRB. What the fuck, palauk. Aš kryžu, vis gerai. Ne, palauk, aš nieko tą kalbu. Ai, supratau, tiesiog mano inventorius buvo pilna. Kas? Ką, gerai. Darius inventorius buvo pilnas, gerai? Darius iš kur nuėjo? Gal sakai ką nors? Darius grįžo. Nes buvau jo nuėtis. Kaip tu girdėjai visą? Ką? Kaip tu girdėjai, kad aš sakiau, kad tu nuėjai, hm? Nes to pačiu momentu ir grįžau, kad pasakėjai. No, no, no. Rodik savo logiką. Va grįžai čia, visas šlaps. A čia... Vanduo, čia prakais tavo. Spėjau, kad vanduo. Ačiū dievui. Kas čia? Duok man pumpkerą vieną. Ne, man reikia vieną pump. Man reikia vieną pump. Ačiū. Ja, dabar turėjau vietos. O, čia kambariuką pakasi, jėga. Čia mano kambaris. Iškano sakiau. Yeah. What? Ai. Gerai, pasiimtus savo du stiksus. Aš tuoj tau duosiu tviksus. Stiksus? Tviksus. Gerai. Ai. Mano kambarys bus čia. Ai. Mano kiemas niekas neleis. Mano kiemas nuo radiacijos spindulių. Jei ką, tai čia yra serveris ir mes žaidžiame su pluginu Sunburn. Tai yra kito paleistas, jei kas nežinojo, nes po to labai šimsta tokie klausimai. Tai iš ką tik sakau. Ai! Kas tau tam vyksta? Per šovę koja man! Padėk! Kas?
Skeletons! Nim geležies, norėjau skaityti, akmens gal padės. Ai! Žeimk, va, lėkščių pavalgyk. Čia neplautos padės. Lėkščių esencija tu gali padėti. Ką? Pistovojas iš manęs? Net ne. Pistovojas, matosi miškai. Nu tu... Vėl varškė. Nu ir kas? Hm? Kas tau vyks? Blogai kažkas? Hm? Man skaut koja, tu nieko nepadedi? Ko čia dabar statyti? Padėsiu. Palik čia? Nu čia mano namas. Man nerūp, kad čia tavo namas. Eik, lauk. Nu ką tu darai? Vėl tu nekritai. Aš padarysiu nors kažką naudingo šitam namui. Oja. Pavyzdžiui, va jau padarėm. Ką čia žiūrėš dabar, padarysiu dar naudingiau. Visų pirma, užauginsim... Apkins nuo visko. Ką čia rankui laikai? Čia... Čia labai. Tavo vadinamų marihuanos. Vat. Ką čia visur žauginu, kad būtų gražiai. Niekščia mano servė, negerim. Kodėl? Neišvien. Aš jaučiuos nemylius. Man labai vienodai atrodo ir kitas gydys. Shit. Lapai ir žalė. Okay. Stai. Kiek? Ką mes jau padarėm šitoj dalį? Tiek daug! Na, aš tai nemažai. Skaitė medžio. Šitaip. Darius pasiėmė kažkiek į savo kambarį. Nu va. Prasiplatinom, buvom pastatę Mr. Dirtman, bet dar jau nepatiko. Kas šis, kuo nepatiko? Nesakai. What you doing here, ha? What you doing? Karo. Galvai, nemačiau? Nu tu... Ar prilįst? O! Nori? Ne, nelįst. Ha? Pasimėjim, aš turiu kėdukus, šlipas, slide. A, jo, man atrodo, gint naujų atnaujimų, kai nureikia šitą tipą padedi, tavo nenunyksta, nereikia dėti medienos. Everyday I'm shuffling. Everyday I'm kuru dėl des. Man shuffling. Esu nusibodė. Ką? Laisvė nusibodė. Vok. Čia tai duris. Ir vėl tu atėjai pas mane. Ne. Va, šiada, ką tu kubojus? Čia kaip tas kubojų rančas įėjimai, žinai. Du-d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 u. Ko bi? Texas Ranger! Ko bi, hm? Na-na-na-na-na-na. Kas ką, aš bijau tavo torčio? A, bija, ne? Šiaip tai bijau. Ne, nu jis ko čia varškė, bet jau dirbt, ką čia žemė varškė, nes purvina varškė, tiesiogės. Ką turi, patink durt? Nu, tu purvina varškės. O da, tu už tai dar gausi. Nu ne. Auči. Šiai. Vai geriau. Ir dėjau nepatiko tau pris nuo to, ne? Koks šiai kalnas didelis. Skalsia, nori tave. Ką tu čia pastatė iš vis? Ką tu čia pastatė marihuanas? Negaliu. Čia nesąmonės dirbi. Kur? Čia visas tas nesąmonės. Čia tikėti namai jaučiu. Ką čia va, oi. Žiavau žauginti marihuanas ir biškį, nors ne, žiavau taip įgį. Atrodo kaip palas. Reikia taip padaryti. Nu ką tu darai? Tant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 
Esam lapų draugai. Taip, girdėjau, įkritai tą skylę, ne? Aš? Aš uždėjau. Palik mane ramybėj. Pasižiūrėsi į lietų. Nu ko čia žiūri? Nu sariukas. Kas čia varstė net tos daiktus, kur reikia? Double stone. Šnegas būtų gaila, jeigu ten durtą atsirastų labai daug. Baulo. Ir... Priešėko į balas trinę. Ir Jackie. Kol čia nenukasi tos anglės? Kur? Čia anglės ir po ten. Ting. Kera čia, davai, bičiukai. Ate! Shit. Ai. Ke. Vienam žodžiu. Į dabar nuleikim šitą, įbaigsim video.